Labas, labas, kaip seniai matėmės, man tada prieš kokius gerus 8 mėnesius, nes mažyliui dabar 8 su trupučiu. Bet po truputį galvoju sugrįšiu, nes jau labai aktyvi tapau, nes renginius rengiu ir daug čia visko veikiu. Bet grįžtu dėl ko, nes vėl man reikia truputėlis disciplinos ar nežinau, kažko, kas padėtų palengvinti gyvenimą. Nes vėl grįžom į betvarkę. Aišku, vakar grįžom po kelionės, tai nenuostabu, bet po paskutinio vaikų sirgimo niekaip nesugrįžtu prie savo įpročio, ką paėmiau tą iš karto padėti. Tai reikės vėl tą padaryti, pamitį. Ir dar laukia viena naujiena. Tai per 52 savaitės bandysiu pakeisti kardinaliai savo gyvenimą. Tai bandysiu dokumentuoti. Vėl numetė. Netoj. Tai ką, be ilgų įžangų, tuomet, manau, pradėsim nuo virtuvės. Ir per savaitę laiko bandysiu. Pirmasis mano vienas iš iššūkių, pavadinkime, tai per savaitę laiko susitvarkyti namus, taip, kad jie vėl būtų tokie, kokių aš noriu, tvarkingų, ne tuščių, bet be reikalingų daiktų. Tai mes turim virtuvę, turim miegamąjį, tai parodysiu, koks miegamasis, aš net nenoriu kelt kojos ten. Vonios kambarys, tai neaišku, bet čia sujungta su virtuvė. Na ir mažosios kambarys irgi dar likęs, tai toj parodysiu miegamąjį. Tai ką tik išleidau savo šeimyną į darželį. Čia dar nieko. O va ten tiesiog, jeigu kažkam reikia čiužinių. Dabar bandau atsiminti 200 ant 90 berods, reiks išsimatuoti. Žodžiu, dėžės, batai, vėl pardavimui. Čia, dabar mes turim dar antrą auto kėdutę, nes tuoj reikės pakeisti. Nu, žodžiu, aš nenoriu čia miegoti. Na ir ponios kambarys jau prieš kelionę panašiai atrodė, tai nežinau, reikės. Tačiau, mes be tapkių vaikštom, tai. Bet yra naujovė. Sugalvau, kaip padaryti, kad matytume, kokias sukneles turi, nes jau nebetilpo, o užėmė vieną papildomą stalčių. Tai susiradau, kas atiduoda, kelis mėnesius ieškojau, tai visai pasiteisino. Čia, aišku, lėlė visiškai ne į temą, bet mums dar trūksta kelių pakabų, tai reikės nusipirkti. Neatsimenu, rodžiau mūsų lovą, mūsų mažosios lovą, naują. Na ir kažką reiks daryti su daiktais, nes jų yra akivaizdžiai per daug. Čia pas mus vienus, taip, tikiuosi ne. Nu va, greitų metų jau vonelės nebereikės, už dalies dabar galim nebedėti jos, bet neturim dabar kol kas kur dar maudyti sėdimosius tos kėdutės. Ir aišku, šita vieta. Tai galvoju, kokią kabinamą lentyną reikia surasti, kad paslėptume. Ir va, vakar skalbiau, dėjau džiovyklę ir vieną kojinę liko. Tai per daug, kaip ir minėjau, negaišiu laiko savo kalboms. Turiu 52 savaitės, kardinaliai pakeisti gyvenimą, tai reiškia, įpročius reikės keisti, klausau audio knygų, tai turiu išsirašiusi. Bet pirmiausia, man reikia susitvarkyti namus, kad, kaip ten sakoma, tvarkingi namai, tvarkingas protas. Nežinau, kaip sakoma, bet kažkas panašaus, kad susidėlioja tada mintis labai gražiai. Tai ką, keliaujam tvarkytis.
patiko.
Na ką, šiandien jau penktadienis, o mano iššūkis, taip sakant, eina į pabaigą. Realiai turėtų būti iš vis pabaiga, nes savaitgalį, nebus manęs namie. Tai aš realiai sutvarkau virtuvę, sofą sutvarkau po kelionės, čia valgomą į stalą. Ir, žodžiu, pabaiga savaitės. Tai skalbiu kuprinę, mūsų virtuvę, toj parodysiu. Tai vėl, gaminau maistą. Čia kažkoks nesibaigiantis darbų maratonas. Ta prasme, bent jau šitą gultuką sulanksčiau, nes gydytojas sakė, kad jau nebenaudoti jo. Tai reikės ieškoti dėžės jo. Aš net nežinau, kaip įkvėpti, kad įmanoma susitvarkyti. Tikrai nežinau. Galvau, čia sutvarkysiu 5 darbo dienos. Antradienį reikėjo važiuoti ten pas gydytoją. Tai kol čia grįžau namo, ir tai grįžau, ėjau miegoti su mažyliu, nes naktį prastai miegojau. Trečiadienį vėl kažkas, ketvirtadienį vėl kažkas. Galvau, penktadienį jokių nėra išvykų. Neina, aš ryte ėjau miegoti su mažyliu, nes naktį prastai miegojau. Nežinau. Labai norisi įkvėpti, kad tikrai įmanoma palaikyti tvarką, bet nežinau. Ką, išdžiovina mano kuprinę, mamos kuprinę. Galiu po truputį susidėti viską atgal. Tai dar prisiminiau, kad reikia drabužius į dugną, žodžiu, sudėti. Tai toj. Dar prisiminiau, kad pėdkelnių aš nededu į džiovyklę. Apskritai stengiuosi nedėti mažylio drabužėlių, nes bent jau man pasirodė, kad susitraukiai. Tai aš kažkaip nebededu. Paskui tada įdėsim pėdkelnes. Tada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Palutį. Pamatysiu, kas mano kuprinės turinyje. Taip, vandenukas, špilt. Taip, kas dar? Maistas, kaušelis, maistas.
Mamai rankų kremas, kurio visuomet vis tiek ieškau. Čia užmetimui. Taip, akiniai. Žaislai. Kolonėlė. Mes kiekvieną sekmadienį kelionėse klausom Skirmanto Malinausko. Tai visada per kolonėlę. Taip, čia išmetimui. Dėl visoko drėgnų. Nors drėgnų mes turim servetėlių. Tai nežinau. Gumytės. Gal čia sudėkim. Taip. Pleistrai. Skiepų knygutė, nes dar skiepijam. Ibumetinas. Šitas gal ne. Čiuptukas. Dėl čiuptuko net nesiruošiu į diskusijas eit. Čia, manau, kiekvienos mamos pasirinkimas. Šiaip supermagime net iš vis neėmė, nors gydytoja siūlė, kad duoti, bet jinai neėmė, tai kažkaip ir nedavėm. O su mažyliu atvirkščiai. Na, ne atvirkščiai, bet irgi gydytoja sako, duokit. Ir duodam. Bet tik tais realiai miegui. Ne kažkam daugiau. Taip, nosinaitės, kurių man vakar labai reikėjo ir pasirodo aš jau turėjau. Kas čia dar? Nu, jau nebereikia. Šitas dar. Šakutė. Čia jau nebereikia, čia plauti reikia, čia. Padėsime lentyną. Nuplaučiu, išmest. Čia reikės. Ir atrodo viskas lygtais. Nu, reikės ant pėdkelnių. Bet daug maž sudėjau. Traum. Taip.
Jau geresnis vaizdas, bet trūksta gėlių, tai paskui eisim gėlių turbūt nusipirkti tą progą. Va, aišku, mano darbo stalas. Na, dabar bandysim šitą vietą sutvarkyti. Šitam reikia rasti dėžę jo. Galėsiu įdėti ir padėti. Na, pavyko. Jau du iš nežinau kelių. Galvoju, gal virtuvę reikia apsitvarkyti. Bet prieš tai einam į miegamąjį. Nors miega mažiukas, bet bus patogiau tam lovą bent jau pasikloti ir tada galėsiu eiti jau į virtuvę tvarkytis. Kažkada reikia šitą visą reikalą sutvarkyti. Na, iškart gražiau atrodo. Aišku, maistą reikia sudėti į dėžutę, bet kol kas šiltas. O čia paliksiu jau vyrui, nes mes dalinamės buitim, tai šiaip indų plovimas yra šiaip mano vyro reikalas.
Bet matau, kad jau toj pritrūksim indų, tai, kaip aš sakau, rankos nenukris, kad išplausiu, tuo labiau indaploviai. Ir, kelis čia praploviu tik indus, tai tikrai nieko dėl to neatsitiks. Va, o dabar likau palangę, bet nežinau, kaip čia su ją daryti. Va, vis tik pavyko. Beje, norėjau parodyti, neatsimenu, rodžiau, Ikėjai pirkau šitą dėžę, joje slepiasi stiklainiai. Nes prieš tai čia stovėjo tiesiog kartoninė dėžė, jos sudėti stiklainiai, viskas matėsi. O dabar va, čia labai gražiai atrodo. Pas mus maišiukai slepiasi. Ir viršui traškučius laikom. O čia saldainiai ir jau niekas nevalgo. Kaip vaikas turi daug saldainių, jis jų nebenori. Tai dalinsim, žodžiu, draugams ir šeimos nariams. Čia mažiuko zona. Patrauksim, kad galėčiau aptvarkyti meno kampelį. Taip, žiūrim, ką mes čia turim. Čia iš vis ne į temą. Išnešt, palikti, išnest. O, paslėptas smulkus šokoladas, kurio vis tiek nieks nevalgo. Išnešt. Čia paliksim, čia maižiuko. Išnešt.
tik padėti nebereikia mums jo. Oi, šis nebe. Čia reiks išnešti. Na ir va. Reiks kurią dieną tą dėžę peržvelgti. Šitą dėžę po stalu. Kol kas bus gerai. Na ką, bandysiu pakalbėti, nes ryte atsikėliau be balso. Šiandien antradienis. Šeštadienį mažylis apsirgo, su sloga atsikėlė. Sekmadienį aš, nors nebuvo jokių prieš tai simptomų. Pirmadienį vyras, vyresnioji dar kol kas atsilaiko. Tai aš tiesiog noriu įkelti jau šitą sumontuotą video, tai vis tiek turiu pabaigti jį. Ir pabaigsiu tą pačią natą, turbūt kaip ir pradėjau. Nes ką, vėl mes po savaitgalio dar apsirgę. Ir pradėjau tvarkytis, galvoju, pala, tai reikia parodyti realiai, kaip viskas atrodo. Ten, aišku, mažylis, tai mažylio aš nerodysiu. Ir tuoj dar virtuvė. Tai va, tai nėra taip baisiai kaip pačioje gal video pradžioje, vis tiek kažkiek palaikiau tvarką. Bet yra ką veikti. Tai dėl ko aš vis tiek parodau tą savo betvarkę, nors galėjau apsimesti, kad kaip fainai, pavyko susitvarkyti ir tvarką palaikyti. Tai ne, mano esmė yra parodyti realybę tokia, kokia yra. Ne visada pavyksta palaikyti tą tvarką, bet kai atsiranda rutina kažkokia, ne ligų atveju, aišku, tai kaip ir pavyksta tą tvarką išlaikyti, nes kitos savaitės iššūkis, tiksliau jau šios savaitės iššūkis turėtų būti tas rutinos išlaikymas, kad vakare prieš miegą sutvarkau stalą, virtuviai palangę ten prie kriauklę, sofą, o ryte man belieka tik pavalyti dulkes ir jau tada imtis kitos zonos tvarkymas. Tai tik palinkėti noriu, kad neprarask vilties. Esam mamos, turim ne tik namų tvarkymąsi savo ant pečių, bet ir mažus pypliukus, kuriems yra svarbiausia skirti dėmesį ir laiką. Tai ką jie atsimins mus žaidžiančias su jais, skiriančias jiems laiko, o kad buvo namai tvarkingi ar netvarkingi, jie visiškai to neatsimins. Bet iššūkis lieka iššūkiu, aš vis tiek noriu
pagaliau praeiti tą tašką, viską iškuopti, kas yra nereikalinga, išdalinti, parduoti, kas netinkama naudoti, išmesti, bet tuo pačiu turiu pereiti jau ir į 2 savaitės iššūkį. Žodžiu, balsas jau nebeleidžia daugiau kalbėti, tai šios savaitės iššūkis yra rutinos įsivedimas, bent jau minimaliai palaikyti tą tvarką ir prieš miegą apsitvarkyti, o ryte tik, kad pasivalyti dulkes ar kažką, ko nepastebėjau, ir eiti link kitos zonos. Tai va, kol kas iš manęs tiek. Esu sumontavusi video iš mūsų šeimadienių kelionių savaitgalinių. Tai reikia irgi kažkada prisėsti, tiesiog jau neužtenka tik, aš esu sumontavusi vieną, bet titrus reikia uždėti, nes vis tiek, kad suprastų žmonės, kur mes čia keliavom, kur mes čia apsilankėm. Vis tiek nekalbu video, Tai va, tai tokie mano darbeliai ir pagrindinis darbas pasveikti mūsų šeimai. Būkit sveiki ir tikrai nepergyvenk dėl tvarkos namuose.